Sveiki, čia propagandos dekonstrukcijos. Šį kartą kalbėsime apie žmonių teisės ir laisvės ir apie tai, kaip visa tai pateikia Rusijos propaganda. Pamatysime, kad įjungtas išties galingas manipuliavimo žmogaus jausmais mechanizmas ir kad rusų propagandai jau neįtinka net šventasis tėvas, popiežius Pranciškus. Laidoje dalyvauja Laisvės partijos pirmininkė Aušrinė Armonaitė ir Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos departamento analitikas Tomas Čeponis. Pradėkime nuo ištraukų iš laidos, kurioje savo mintis dėsto Putino draugas, rusų režisierius Nikita Michalkovas. Trumpai esmė tokia. Pasaulis praradęs visas vertybės, ritasi į prarają. Ir tik vienintelė Rusija neva yra visko, kas šventa saugotoje. A теперь по существу. Я и раньше это говорил в предыдущем бесогоне, что мы действительно реально единственная страна в мире, не беря там, Китай, Индию, Африку, но, по крайней мере, в Европе мы единственная страна, которая хочет, может и должна защитить свои ценности, свои христианские ценности, исторические, традиционные ценности. Больше это сделать некому сегодня. Покажите мне, кто еще может. У кого есть силы сопротивляться тому, что происходит в мире? Существуют такие организации. НПО – это неправительственные организации. Дальше пойдем по пунктам. Первое. Примеры цветных революций 2003 по 2018 год в Грузии, на Украине, в Кыргызстане и Армении показали, что НПО – это неправительственные организации, являются эффективным механизмом организации государственных переворотов. НПО оказывают материальную и организационную поддержку оппозиционным силам посредством стимулирования социальных реформ, предвыборных исследований, создания политических партий, обучения активистов, а также маркетинга оппозиционных движений. Американские транснациональные корпорации, сокращенно ТНК, являются активными спонсорами антиправительственных НПО. Международные ТНК активно вступают в коррупционные связи с правящей элитой стран СНГ в ущерб интересам России. Мой двоюродный дед, историк Дмитрий Петрович Кончаловский, в своей книге «Пути России» однажды написал: «В государстве, где утрачено понятие греха и стыда, порядок может поддерживаться только полицейским режимом и насилием». Сегодня мы видим, как мир теряет эти понятия греха и стыда. Я даже не хочу фантазировать про то, чем это может кончиться. Если мир не взглянет на себя со стороны, а если он не взглянет на себя, этот цивилизованный мир, то уж мы-то точно должны посмотреть в себя и понять свое место и как нам защищаться. Потому что мы, правда, единственные, кто можем защитить те ценности, по которым человечество жило в течение веков. Pone Čeponi, jūs savo darbe kasdien susidurėt su dezinformacija ir propaganda iš Rusijos. Ar Rusija kaip tradicinių vertybių puoselėtoje yra leitmotyvas? Taip, mes matėme vieną pavyzdį, bet be abejo, jeigu pasižiūrėtume kitus kanalus, jeigu išgirstume kitus kalbėtojus, tai pamatytum labai panašius pasakojimus. Tautos vertybės, valstybės vertybės, jos labai daug pasako, kas tai yra per valstybę. Tai yra labai svarbi minkštosios galios sudedamoji dalis. Bet jeigu pažiūrėtume į kitas valstybės, mes tikrai galime patikėti, kad jų deklaruojamos vertybės, jie patys laikosi tų vertybių ir ko gero skatina, kad ir kaimynai tų vertybių laikytųsi. Bet ko gero man būtų sunku įvardinti kokią nors vertybę ir pavyzdžių tikriausia mes matysime šiandien ne vieną, bet žodžio laisvė, žiniasklaidos laisvė, tradicinė šeima, tikėjimas, teisės viršenybė, jie labai stipriai deklaruoja, kad jie yra šitų vertybių gynėjai, bet jeigu pasižiūrėtume į paskutinius kelis dešimtmečius, ko gero galėtume prisiminti net ir veikimą Sovietų Sąjungos laikais, kada
Jiem nesvarbu, kad jie patys daugybė savo valstybės gyventojų ir okupuotų teritorijų gyventojų laikė Sibire, įvairios vietose, tardė, kankino, tuo tarpu juodaodžių teisų gynimas Jungtinėse Amerikos valstijose apartheido klausimai, jie visada buvo deklaruojami ir taip aišku žmonių iš priespaudos išlaisvinimas, jie labai plačiai apie tai kalbėjo. Aišku, taika visam pasaulyje, ko gero šūkiai buvo kiekvienoje vietoje, o aišku, patys jie tų vertybių visiškai nesilaikė ir tai jie kelia reikalavimus pagal tas vertybės kitiems, bet jie patys tikrai nesiruošia jų naudoti pas save viduje. Jie tai naudoja tik tai kaip įrankį savo imperijos plėtrai, savo interesų gynimui. Ką tik girdėjom ištraukoje ir na, įvardyjamas labai didelis blogis, nevyriausybinės, pilietinės organizacijos. Demokratinėme pasaulyje jų misija tarnauti na, visuomenės labui. Tačiau Kremliaus propagandistai šias visuomenės organizacijas maišo su žemėmis. Ponia Armonaitė, kuo jūs tai aiškinate? Na, maišo su žemėmis nevyriausybinės organizacijas ir paminėjo, kad yra vyriausybinės organizacijos, kurios yra tarsi atakuojamas tų kažkokių tai paslaptingų nedraugiškų jėgų. Tai man atrodo, kad tai yra na, tiesiog nepasitikėjimo kurstimas ir kita vertus gal ir nuoširdus nesupratimas, kas yra liberali demokratija ir kaip ji veikia, kad piliečiai gali telktis į organizacijas ir gali eiti į protestus. Ir tiesą sakant, gali tai būti, kad niekas už jų nestovi ir niekas jų specialiai neorganizuoja. Aš labai gerai prisimenu savo patirtį nevyriausybinės organizacijose, kad pavyzdžiui 2010 metais mes palaikymo akciją Baltarusijos žmonėms organizavome prieš 10 metų. Tai vėlgi komentarai buvo čia, jos kažkas organizavo CŽV ar Jungtinės Amerikos valstijos. O juk ką, na, nesuvokėte, jog piliečiai gali tiesiog susirinkti ir palaikyti tam tikras vakarietiškas liberalios demokratijos vertybės kitoje šalyje. Tai čia gal kartais yra na, ir organizuota, žinoma, propaganda. Bet kita vertus ir nesuvokimas, jog yra laisvų visuomenių, kur piliečiai organizuojasi patys. Jūsų dėmesį galima sakyti chrestomatinis pavyzdys, kaip yra manipuliuojama žmonių jausmais ir pasirinkimu. Tai yra, na, vadinkim tai, socialinės reklamos, agituojančios balsuoti referendume už konstitucijos pataisas. Referendumas įvyko šiemet Liepą. Jo pagrindinis uždavinys – atverti kelią Putinui, konstitucinį kelią, valdyti šalį iki 2036 metų. Мы многонациональный народ Российской Федерации, соединенный общей судьбой на своей земле, утверждая права и свободы человека, гражданский мир и согласие, сохраняя исторически сложившееся государственное единство, исходя из общепризнанных принципов равноправия и самоопределения народов, чтя память предков, передавших нам любовь и уважение к Отечеству, веру в добро и справедливость, возрождая суверенную государственность России и утверждая незыблемость ее демократической основы, стремясь обеспечить благополучие и процветание России, исходя из ответственности за свою родину перед нынешним и будущими поколениями, сознавая себя частью мирового сообщества, принимаем. Конституцию Российской Федерации. Ой, я так рада. У нас сегодня мальчишку усыновили. Петенька, ты рад, что у тебя появятся мама и папа? А вот и папа. Ну, привет. Привет. Пойдем? Где моя мама? Так вот она, твоя новая мама. Ну что ты, не расстраивайся. Теперь у тебя будет настоящая, полноценная семья. Спасибо вам большое. Мы поедем. Ой, детки, шо,
Такую Россию ты выберешь. Реши будущее страны. Голосуй за поправки в Конституцию. Taip, ir tai yra agitaciniai klipai, skirti balsuoti referendume dėl Putino galimybių valdyti šalį daugiau nei anksčiau numatė Konstitucija. Ponia Armonaitė, kokie būtų jūsų komentarai? Iš tikrųjų, daug labai veidmainystės čia be abejo mes galime matyti šitoje propagandoje, nes kada kalbama apie neva tai tradicinės vertybės, mes na, pasižiūrėkime konkrečiai, kokios iš tikrųjų ten yra vertybės. Tarsi antras klipas buvo aliuzija į LGBT šeimą, ar ne, ar į grėsmę kažkokią tradiciniai šeimai. Bet kaip ta tradicinė šeima realiai Rusijos federacijoje stiprinama, tai dekriminalizuojant smurtą artimoje aplinkoje, leidžiant mušti savo žmoną, savo vyrą ir neturėti už tai jokių pasekmių, tai yra tiesiog akivaizdi, na, akivaizdi propaganda, prisidengiant tariamomis vertybėmis, kurių iš tikrųjų tu nepropaguoji. Dar daugiau pasakysiu, man atrodo, kad mes visi esame na, už šeimos vertybės ir liberaliai mąstantys politikai sakytų, jog, na, valstybė neturėtų aiškinti, kas yra šeima ir nesvarbu, na, kokie yra santykiai tarp dviejų žmonių. Tai štai čia yra tiesiog susikuriamas priešas, jis yra marginalizuojamas ir išnaudojamas savo tiesiog tarsi elektorato mobilizacijai visuomenės bauginimui. Ir mes matome tą Rusijoje, bet mes puikiai matome tą tiesą sakant ir kitose valstybėse, bet galbūt dar apie tai pasikalbėsime. Ponė Čeponė, kaip dažnai yra sutinkamas gąsdinimas homoseksualais? Ar toje visuomenėje na, tai yra paveiku? Na ir kitas turbūt klausimas iš karto būtų apie realią situaciją apie mažumų teisės ir laisvės. Tai pirmiausia apie tai, kiek tai dažnai yra gąsdinimas homoseksualais. Aplamai baimė yra viena iš stipriausių apeliavimo technikų ir norėčiau, kad žiūrovai atkreiptų dėmesį, kad šitą reklamą buvo galima matyti per vedančius valstybinius televizijos kanalus, propagandos kanalais, juos iš tikrųjų reikėtų vadinti. Ir taip pat atkreipčiau dėmesį, kaip yra sukonstruota. Jeigu pasižiūrėtume į pirmą, kaip yra eilės tvarka išvardinamos vertybės, bet vėlgi galima atkreipti dėmesį, kad ne viena iš tų vertybių nėra vertinama, ne viena iš tų vertybių nėra saugoma ir nėra jos laikomasi. Na, pasižiūrėjus į antrą, vėlgi atkreipčiau dėmesį, kaip ir jinai yra sukonstruota. Tai vaikai yra vienas iš stipriausių dirgiklių ir ko gero tai yra 100% klasikinė propaganda, apeliavimas per vaiką į žmonių jausmus ir taip pat atkreipčiau dėmesį į tokį savotišką frustracijos sukūrimą, kada, ko gero, tai vaikas, kuris neturi tėvų, ko gero, tokia sėkmingiausia jo gyvenimo akimirka, tai yra maksimaliai užkeliami geri jausmai ir staigai supranta, kad na, jam netai pasisekė, kaip jis galvoja, ar ir aplinkiniai galvoja, kad jam pasisekė. Tai tokia tikrai stipri frustracijos atmosfera. Na ir kaip minėjau, tikriausiai nereikia tikėtis, kad mažumų teisės Rusijoje yra ginamos. Lygiai taip pat, kaip ir pirmam klipe buvo paminėta, kad daug skirtingų tautų ir jos visos sėkmingai sugyvena Rusijos federacijoje. Tai ko gero reikėtų prisiminti, kad ne viena iš tų tautų savo noro toj teritorijoje kaip ir neatsidūrė. Ir ko gero, vėlgi nėra didelė paslaptis, kad tam dideliam imperiniam puode tos tautos bandomos ištirpdyti, kad jos pamirštų savo papročius, pamirštų savo kalbą ir vieną dieną jie tiesiog pasakytų, aš esu Rusas ir mano tėvynė yra Rusija ir savo šaknų aš kaip ir nebeprisimenu. Tai, kad Rusija visų blogybių kaltininkų laiko supuvusius vakarus, nieko naujo. Tačiau pastaruoju metu rusų propagandistams nebeįtinka net Romos popiežius Pranciškus. Jūsų dėmesio reakcija į popiežiaus pritarimą vienalytei partnerystei. A вы понимаете, какой водораздел возникнет в христианском мире? Это люди, которые жертвуя собой кидались, чтобы только коснуться папы, только чтобы приблизиться к нему, получить от него благословение. Как им быть? Во что им верить? Вы знаете, сколько людей
которые исповедуют католическую веру христианскую, их более миллиарда на Земле. У нас нет страха, что те, кто это не примут и решат, что больше нету наместника Бога на Земле, и начнут это доказывать с оружием в руках тем, кто это примет. Taigi, ponia Armonaitė, net popiežius neatsilaikė, pasisakė už vienalytę partnerystę ir na, grasinimas, kad krikščionys sukils, išeis su ginklais. Kokios jūsų mintis, matant šios reportažus? Na, tai akivaizdu, kad matyt mūsų kaiminėje šalyje vis tiek yra na, tam tikra susikloščiusi tvarka, kad politika žengia koja kojon su bažnyčia ir bažnyčia koja kojon žengia su Putinu. Tai jiems matyti yra neįprasta, kad štai katalikų bažnyčios lyderiai gali turėti kitokių savarankiškų pamąstymų, kurie galbūt net ir yra labai nauji, lyginant su ir pačios katalikų bažnyčios aiškinimu anksčiau. Tačiau tikrai labai yra svarbu akcentuoti, jog na, Romos katalikų bažnyčia yra irgi vakarų civilizacijos reikšminga dalis, europinės civilizacijos ir istorijos dalis. Ir ko gero yra natūralu, kad tai matoma kaip tam tikras priešas. Dar daugiau religijos laisvė, na, vėlgi buvo didelis pasipriešinimo ginklas ir Lietuvoje, Sovietų Sąjungoje. Tai tas demonizavimas, matyti, yra tiesiog iš natūralus dalykas, tiesiog iš kartos į kartą gal jau net ir perdodamas. Juk mes prisiminkime, kaip Jekaterina Berots rašė laiškus Prancūzijos mąstytojams ir klausė, kaip jai valdyti Suomiją ir kitas Baltijos užkariautas ar ne kraštus, Lietuvą, Suomiją, kitas šalis. Tai jisai sakė, jei tu juos demoralizuo, kad jie na, nesiburtų į religinės bendruomenės, tu juos girdik ir ką daryk, ir tu atimk iš jų žemę ir turtą. Tai štai tokia amžina filosofija daug amžių tenai yra gyva ir tęsiasi ir šiandien. Taip, jakobinų veiksmai darė įspūdį Jekaterinai, bet grįžkime prie dabartinės situacijos. Ponia Čeponi, kalbėjimas apie tai, kad palūžo net ir katalikų bažnyčia. Na tai liko iš esmės kas? Popai ir Putinas. Daugiau nieko, ar ne? Taip, aš vėlgi norėčiau grįžti truputį irgi senesnius laikus į Sovietų Sąjungą. Ko gero, jam nereikėtų pamiršti ir kalbėtojas, tai tikrai turėtų prisiminti, nes ko gero, didžiojo gyvenimo dalys ir praleido būtent Sovietų Sąjungoje, kad, na, tikėjimo ten nebuvo, religijos ten nebuvo, jokios tikėjimo laisvės. Šventyklos buvo greunamos, dvasininkai dešimtimis tūkstančių buvo tremiami į Sibirą ir tikėjimo vietos ten nebuvo. Manoma, kad vėliau naujosios Rusijos kūrėjai suprato, kad tamsiai Rusijos liaudžiai palikti ją be tikėjimo ir kažkaip valdyti ją be tikėjimo yra daug sudėtingiau negu su tikėjimo. Tai štai dabar visai nesenai, prieš kokius 30 metų, jie tapo kaip ir didžiausi tikėjimo ir religijos gynėjai, kaip jeigu pažiūrėsime metinius renginius, kurie vyksta Kremliuje, skirtingų religinių bendruomenių atstovai, ten visada būna pakviečiami ir aišku, oficialiai su jais elgiamasi gražiai, bet vėliau, ko gero, nelabai pagarbiai yra su jais elgiamasi. Na, aišku, jeigu tu konstruoji save kaip savotišką tikėjimo vertybių gynėja, tai be abejo tau reikalingas priešas, bet priešas irgi turi tikėjimą ir labai panašų į tavo, tai kaipgi tada atskirti tą priešą, na, vat ir reikia surasti kažkokių kabliukų, reikia surasti kažkokių skilimo linijų, per kurią stiprinant tas atotrukis rytų nuo vakarų iš šioje srityje taip pat didėtų. Ponia Armonaitė, kaip jūs manot, kodėl Kremliui taip svarbus artimas ryšys su Stačiatikių bažnyčia?
Na, tai vis tiek žmonės renkasi į mišes ir turi didelę įtaką bažnyčios vadovai žmonėms, galbūt net ir, na, iš tiesų, juk didesnis matyt autoritetas yra Dievas negu politikas. Tai yra labai svarbu, kita vertus, gal net ir save kartais jau kildinama iš kažkokių aukštesnių jėgų savo valdžios prigimti, ne iš žmonių, ne kaip žmonių valios išraiška, o kaip kažkokia savaiminė duotybė, nes juk kada tave renka, čia jau kiek dešimtmečių, gal net tavęs iš tikrųjų ir neišrenka, nes ne iki galo laisva žiniasklaida ir laisvi rinkimai, tada tu jau tiesiog esi savaiminė vertybė ir tarsi iš dangaus nuleista Rusijai. Pone Čeponė, mes propagandos dekonstrukciją esam kalbėję ir apie patriarchą, kuris iš esmės yra, na, valdžios sistemos dalis, tikrų tikriausias oligarchas, tais rusiškais terminais kalbant, susijęs su daugybė verslų, tarp jų ir šešėlinių, akcizinių prekių, nelegalia prekyba ir taip toliau. Daugybė dalykų. Bet grįžtant prie to, ką klausiu ponios Armonaitės, kodėl svarbus tas ryšys, kodėl jis dabar tai pradėtas eskaluoti pastaruosius kelis dešimtmečius, artimas bažnyčios ir Kremliaus ryšys? Taip, tai ko gero išmokta pamoka, kad tai dar vienas kanalas, tai dar vienas įrankis, įtakos įrankis, propagandos įrankis, per kurį galima valdyti vidinę Rusijos tikslinę auditoriją. Taip pat, ko gero, tai galima netgi praplėsti, kadangi Rusijos bažnyčios rybos jos taip pat pereina ir kitas valstybės. Galėtume paminėti Sakartvelą, kur jų pačių studijose matoma, kad labai didelė įtaka daroma per bažnyčią ir nemažai tų propagandinių žinučių jos pasiekia būtent šituo kanalu. Na ir, ko gero, visi pritartume, kad gyvenimo sąlygos Rusijoje negerėja. Mes matome rublio kursą, mes matome, tarkim, kitus pasiekimus technikos srityje, kosmoso srityje. Na ir, ko gero, tai dar viena iš priemonių, kuri gali išlaikyti piliečius labiau lojalius, jeigu vadovas valstybės, jis deklaruoja, kad jis yra labai aktyvus šio tikėjimo palaikymas, palaikytojas ir deklaruoja savo artimą santykį su bažnyčios vadovu, kuris taip pat yra priskiriamas ir prie nusikalstamo pasaulio ir priskiriamas prie Rusijos jėgos struktūrų pasaulio. Dėkoju. Mūsų propagandos dekonstrukcijų laikas šią savaitę baigėsi. Dėkoju Tomui Čeponiui ir Aušrinei Armonaitei. Tai buvo propagandos dekonstrukcijos. Pasimatysime kitose laidose. Galvokite savo galvą. Iki malonaus.